Sveiki! Šiandien trumpai papasakosime apie štai va tokį va pjūkliuką, kurį galime gauti už kelis dolerius internete, ar tai eBay'e, ar tai Deal Extreme puslapyje. Jisai vadinasi Komando YSO, tai yra vielinis pjūkliukas, labai mažai užima, bet iš tikrųjų gražiai pjauna. Štai susiradome nudžiūvusį medelį ir pabandysime pademonstruoti, kaip mūsų šitas vielinis pjūkliukas veikia. Išpakuotas pjūkliukas yra apie 70 cm ilgio, turi žiedus galuose, bet va taip permumus per pirštus, šiek tiek šie žiedai pjauna. Taigi, kad išvengti pjovimo, susiraskime porą pagaliukų ir permaukime per žiedus ir bus labai gražios rankenėlės. Vienam pjauti medį gan sudėtinga, geriausia tai daryti dviese. Svarbiausia, vielinio pjūkliuko neužlaužti, nes kitaip jisai gali trūkti. Pjaunant dviese reikia vienam traukiant, kitas atleidžia. Vienas traukia, kitas atleidžia. Tai ir viskas. Perpjovėme. Taigi, toks pjūkliukas kainuoja tikrai labai nedaug, bet kartais būna pravartus.